Klausimės. Ne, tai visą laiką nemanau, kad ilgiau šiandien buvom Rubinį, paprasčiausiai treneris gal truputėlį ilgiau šnekėjo, gal taip atrodo, tai paprasčiausiai gal po tokio pralaimėjimo ilgiau ir pasėdėti norėjosi, ta prasme, apmastyti, kas blogai buvo. Jau buvo perėmė iniciatyvą, ko pritrūko galant? Nu, pritrūko išlaikyti tą iniciatyvą. Būtume išlaikę, geriau apsigynę, būtų rezultatas teigiamas buvęs. Taip, jie gerai žaidžia fiziškai, taip kad su jais tikrai buvo labai sunku, bet nu, nėra lengvų varžovų Europos čempionate. Nes man atrodo 19 taškų įmetė, taip kad nelabai pavyko su juos susitvarkyti ir Dekolo įmetė 21. Taip kad visa komanda blogai gynėsi, dėl to jie tik ir primetė ir laimėjo. Pavyzdžiui, šiandien buvo vienas nerezultatyvesnių rungtynių, ar varžovai taip gerai gynėsi, ar mūsų puolimas neveikė ir tiesiog nekrito? Matot, kiekvieną dieną negali mes taip kaip prieš Serbijos rinktinę. Paprasčiausiai nepataikėm iš gerų padėčių savo metimų, dėl to tos rungtynės tokios, aišku, ir varžovas gerai fiziškai gynėsi, dėl to gal kai kurie metimai buvo ir netaiklus. Čia ne man klausimas tikriausiai, nes nu, aš tokių dalykų nesprendžiu. Kaip pats Pauliau, trečių numerių? Tai yra tik tai momentinis toksai, kaip pasakyti, žaidimas. Treneris gal nori kažkam duoti palsėti arba mato, kad galima kažkur, kai aš trečių žodžių kamulį atkovoti arba apcentruoti kažką, taip kad, manau, galiu ten minutę kitą ir sužaisti trečių numerių. Žinot, kaip pasakyti, kai laimi, tai visi laimingi, visiems gerai, bet va dabar, kai pralaimėjom Rubinę ir šnekėjom, kad reikia išlikti susikaupus ir rytojus rungtynėse dar labiau susikoncentruoti ir reikia tik tai sekti pergalės. Manau, kad dabar tikras veidas pasirodys, kai kaip sakant, po tokio pralaimėjimo. Tragedijos nedarom? Be abejo, nedarom.